Sveiki 15 min skaitytojai ir tiesioginės transliacijos žiūrovai. Tai na, jau penktadienį kovo 2-ąją Lietuvos kino ekranus pasieks dokumentinė juosta apie Lietuvos auksinę žuvelę vadinamą plaukikę Rūtą Meilutytę. Ir na, filmo premjera iš tiesų, nors oficiali penktadienį, tačiau jau šiandieną dalis žiūrovų galės išvysti filmą. Tai šia proga turi studijoje turime tris žavingus svečius, tai kino kūrėjus operatorių Ronaldo Buožį, fotografą Roką Darulį ir pagrindinę filmo heroją, tai plaukikę Rūtą Meilutytę. Tai sveiki dar kartelį. Sveiki. Taip. Iš tiesų, na, filmą pamatys jau šiandieną dalis žmonių. Tai pirmiausia, gal paklausiu, kiek to jaudulio yra ir kaip jaučiatės prieš tą didžiąją premjerą? Kaip tai aš pradės. Man tai labai daug jaudulio. Nežinau, kaip jau. Labai. Jau labai stipriai. Ar tai kažkaip dar kelias dienas buvo labai daug darbų paskutinė minutė, kaip visada. Bet dabar jau jaučiasi toks, kad tikrai... Jautinams. Jau, gan sudėtinga mėgoti naktį. Tai gal iš tiesų pradėkime nuo pradžių. Žinau, kad Ronaldai, Rokai, jūs pažįstame iš tiesų nuo mokyklos suolo laikų, kad kartu ir mokytės, ir studijavote tame pačiame universitete Londone, kartu net gyvenot. Bet kaip ta pažintis apskritai užsimezgė su Rūta? Kaip kartu? Nežinau, kad susipažinot per darbus, bet kiekvienas per skirtingus tos darbus. Tai truputį papasakokit apie tai, kaip ta visa jūsų trijulės pažintis iš tiesų užsimezgė tą draugystę tokią. Mhm. Jo, tai aš turbūt pirmiausiai pažinau, aš atsimenu, Londone tada gyvenom, mes su Ronaldu, o Rūta treniravosi Plimute ir po to, kai įvyko Londono olimpiada, aš atsimenu, aš vykau fotografuoti Rūtą moters žurnalo viršelį ir nuvykau Plimute, mes susipažinom, nufotografavau greitai per dieną ir po to kažkaip palaikėm kontaktą turbūt ir kai Rūta atvykdavo į Londoną, taip susimatydom. Tai mano labai analogiška, tik tais... Irgi per darbinius projektus. Ten reklaminį klipą vandenį filmavom, tai irgi principu tokiu pat, kad atvažiavau į Plimutą irgi ir jos baseinę. O Rūta, kokia buvo pačios reakcija, kai jūs žinojot, kad na, jau draugai spėja bičiuliai stapti, Ronaldas Rokas, na, sako, kurkim filmą, kokia buvo reakcija ta pirma? Nežinau, labai iš tikrųjų nudžiugau ir labai smagu, kad visame jie sugalvojo, ir tai kad jie ir buvo mano draugai ir abu yra puikus profesionalai savo srityse ir iš kart sutikau, iš tikrųjų, pagalvojau, kad labai gera idėja, kodėlgi daryti, tarkim, kažką po karjeros, jeigu galiu dabar, tai, nežinau, buvo tiesiog smagu ir aišku, sakydama, nesupratau dar, ant kiek, galbūt, didelis visas projektas bus ir kad šitą dieną ateis ir kaip aš jausias dabar, nes kol filmavom viskas atrodė taip lengva ir paprasta ir tiesiog labai gerai leidom laiką ir visas tiesiog judulys tik dabar atėjo, tai jo, labai smagu buvo iš pradžių. O dar kalbant iš esuną apie tai, kad patį filmą, šiaip dauguma turbūt biografinių filmų yra dažnai kuriama bent jau, nežinau, sportininkų, apskritai kažkokių garsų žmonių, užbaigiant jų karjerą, karjeros pabaigoje, tuo tarpu čia situacija visiškai kita. Tai kodėl toks sprendimas, kodėl tokį sprendimą priėmėt, kad na dabar, kai būtent dabar šitą filmą kurti? Tai jo, svarbu labai mums buvo, kad kažkaip... Nes turbūt sulaukėt, aš įsivaizduoju klausimą. Jo, labai ir... daug klausia, kodėl dabar, kad labai per anksti. Bet mums priešingai atrodė, kad svarbu galėtų savo galimybėm sekti ir matyti viską, kas vyksta dabar, o ne tiesiog, kad žmogus vėliau papasakotų, kas buvo. Nes ir va šitame būtent filme taip ir įvyko, kad galėjom sekti realius įvykius, ir kurių net neplanavomės, aišku. Ja, aš tikrųjų, kai pradėjom ieškoti archyvinės medžiagos apie Rūtą, tai pastebėjom, kad jos tikrai nedaug yra. Ir kur tikėjomės, kad tikrai bus daug daugiau, kad bus ten
iš įvairiausių jos gal gyvenimo momentų kažkur prikaupta žiniose ir panašiai, bet iš tikrųjų yra pakankamai nedidelis kiekis laidų televizinių kažkokių, ir jeigu ta, kažkas jau po karjeros tikrai būtų bandęs daryti filmą, tai nu, būtų tikrai sunku ir nebūtų visų tų momentų užfiksuotų, kaip Rūta gyvena realiu laiku ruošdamasi olimpiniams. Tai manau, kad tai, ką mes užfiksavom, ką mums pavyko nufilmuoti šiai dienai, tai turėtų būti pakankamai nekainama archyvinė medžiaga. O šiaip daugiau to archyvo ar daugiau jūsų filmavimo, nes turbūt archyvo tikrai vis tiek bet kokią atveju, nors ir sunku jį buvo rasti, galbūt na, kažkokią tai medžiagą, kaip sakot, ir atrasti ir galų gale gauti dar leidimus galbūt ją naudoti. Tai ar tos archyvinės medžiagos, koks procentas yra filme? Jos daug ar vis tik na, daugiausia yra sufilmuota jau per visą tą laikotarpį nuo to, kai pradėjot filmą? Jo, stipriai daugiausia mūsų medžiagos, archyvinės yra gal 10 minučių maks per visą filmą. Jo, tikrai nedaugiau. Iki 10% maks viso filmo. Tikrai nedaugiau archyvas daro. Tai gerai, kiek laiko praėjo nuo to, kai jau gimė pati idėja ir kai jau paimėt kameras rankas ir sakot, darom? Tai kiek nuo idėjos, tos tokios grūdelio, per valandą pavyko gauti sutikimą iš Rūtos. Ir po gal savaitės ar dviejų mes jau buvom pas ją Plimutė namie gyvenom. Kurio nors momentu nespėjot persigalvot, kad gal ką mes čia padarėm. Kad filmas rimtas dalykas ir kad gal tai buvo, nežinau, spontaniškas sprendimas. Ar vis tik buvo labai mums asmeniškai įdomu, kaip, tarkim, po tokio lygio sportininkai ruošiasi tokiem dalykam. Tai toks, nu, buvo asmeninis labai toks interesas, kaip čia kas. Ir, o kad galėtume mesti tikrai, ne? Ne. Buvo, daug buvo, vėliau, ne? Ne, buvo tikrai sunkių momentų visam procese, nes iš tikrųjų sukurti filmą nėra lengva, bet kad galėtumėmės, tikrai nebuvo. Kažkaip tas susidomėjimas mūsų vedė mus taip į priekį visą laiką. Atskiro klausimo turbūt verta yra scenarijaus tema, nes ar tiesa, kad galima vadinti, kad iš dalies filmas yra toks, na bent jau jo kūrybinis procesas, pakankamai spontaniškas darbas, kadangi niekada turbūt nežinojot, kaip viskas pakryps. Ir pradėjot filmuoti prieš Rio de Janeiro olimpines ir tiesiog tuo metu galbūt net planavot ir kitą scenarijų, Rūtos pasirodymo, kitokį scenarijų. Kaip teko tos pačius planus keisti ir ar nebuvo iš tiesų sudėtinga jos, taip eigoje vis kažkaip galvoti, kas toliau? Tie planai šiaip keitėsi nuolat. Ir Ronaldas yra man pasakęs iš kažkur citatą vieną. Pabandysiu ją išverst. Tai kad jeigu baigi dokumentinį filmą su tą pačią idėją, su kuria ir pradėjai, tai reiškia, tu nesiklausėjai istorijos. Ir kažkaip mūsų patirtim turbūt taip ir įvyko grinai. Jo, visiškai tas scenarius tai buvo toks, nu, dieną į priekį daug gali nuspręsti, o į visą kitą parašė Rūtą. Jo, jo. Visi trys bendraautoriai filmo. Bet o tas neapibrieštumas, tas toks na, filmo testinumo neaiškumas ir daug tų klausimų pačioje eigoje jums buvo patiems kaip iššūkis, kuris galbūt kaip tik kaip toks varikliukas buvo kūrybiniam procese, ar priešingai gal kartais vat, privertė net pagalvoti, ką mes apskritai čia darom? Nu, būdavo, kai šiek tiek pasimeti, kurią pusę mes čia einam. Tai, bet čia gal, manau, tik padėdavo kažkokios nu, naujos temos rasti. Taip pat, pavyzdžiui, būdavo momentų, kuriuos nufilmuojam ir galvodavom, kad mes juos čia tikrai išmesim, nes nieko, nu, nes šiais toks nieko ten neįvyko ypatingo. O po to, po pusmečio pasižiūrim vėl, kad jie čia ir mūsų naujai temai taip tinka, kad čia nieks nebus matę tokio dalyko. Tai taip ir sviravo. Jo, stengiasi viską fiksuot, kiek gali ir po to atrinkinėja iš tikrųjų, nes medžiagos labai daug buvo. Virš 30 valandų. Jo, tikrai daug virš 30, bet tiksliai ne. Nebeskaičiavom jau.
O koks buvo tas pirminis planas, nes Londono olimpinėse Rūta pelnė auksą, Rio irgi kaip ir turbūt visi tikėjosi kažkokios prizinės vietos, kaip tai keitė jūsų vat, na, pačių planus čia, gal dar praplečiant tą klausimą ir tą tokį, nežinau, emocinį galbūt nusivylimas buvo, kokios emocijos čia visiems iš tiesų turbūt, nes Rūtai ypač aišku, bet turbūt ir na, va, filmo kūrėjams irgi teko truputėlį pakreipti savo planus ir galbūt net iš tos emocinės pusės permąstyti, kaip čia viską daryti. Na taip, be abejo, reikėjo permąstyti, bet manau, kai sėki istoriją, tai ir jos visi vingiai, nu, ir tampa tą istoriją, tai manau, aišku, buvo tas ankstus rytas toks. Ja, mes keliamės, atsimenu, nes labai anksti yra ta plaukė tada Lietuvos laiku ir irgi nežinojom, kaip, kas veiks ir pažiūrėjom ir reikėjo kažkaip, aišku, pergalvoti planą visą. Ir... O dabar žiūrint jo iš tolo, tai manau, nu, tai tapo super daug daugiau įdomu ir gavom tokį kaip ir dramaturginį, kaip lietuviškai, dropą. Žiūrėjau, parodėt ir tas, ir tos pakilimus ir nuopolius, ar ne, tą visą tokį platų spektrą emocijų. O Rūda pačiai, nekilo mintis apskritai galbūt pasakyti, kad nebekurkim čia to filmo, septinta vieta, ką čia gal nereikia, kažkaip emocijos visos nuslugo žemyn po Brazilijos olimpinių, tai kaip, kokios emocijos pačio tada apėmė filmo prasme? Iš tiesų buvo kilo minčių tokių, kad apskritai jaučiausi, kad neverta daryti dokumentinį filmą, labai buvau nusivylus savo rezultatais bet tai buvo tik mintis ir kalbėjom ir su Roku Ronaldu ir apie tai ir jie kaip tik mane motyvavo, kad, na, kad viskas yra gerai ir kad kaip tik ta istorija yra vis tiek svarbi ir netgi ir po tos nesėkmės yra dar net galbūt įdomiau viską nufilmuoti ir tos visus įvykius ir kaip viskas tuosis toliau. Aš tiesiog buvau galbūt tokio vietoj, kad po Rio olimpiados nenorėjau jokio apskritai dėmesio, tiesiog norėjau pastraukti, kažkaip pabūti toliau nuo viską, bet jo, kažkaip praėjo tas sunkesnis laikas ir supratau, kad tikrai viskas, na, netgi į gerą, manau, galas ir tas nuosmukis, tai tik padaro visą istoriją įdomesnę. Ir turbūt tos motyvacijos tikrai reikėjo ir aš taip įsivaizduoju, kad turėjo būti ir nemažai tų pokalbių, kad vis tik darom toliau, nesustabdom, tai kaip Ronaldas, kaip Rokas Rūta motyvavo pačią? Tai kaip ir Rokas sakė, ką Ronaldas sakė. kad jo, jeigu kaip ten sakyti. Na, kad tikrai iš tikrųjų labai man padėjo jo būdu ir kaip draugai tiesiog motyvavo ne vien tik dėl filmo, o šiaip tiesiog dėl gyvenimo ir tuo pačiu, aišku, ir toliau tęsim filmavimą ir pati stengiausi daugiau prisijungti prie to, nes ruošintis olimpiadai mano prioritetas buvo olimpiada, paskui tos kitus metus jau šiek tiek daugiau stengiamės prie visos istorijos grįžti ir sudėti visus taškus. Bet šiaip tai jo, reikėjo iš jų paskatinimo ir padrasinimo ir už tai esu dėkinga, nes gavom gražų rezultatą. Buvo tų ilgų pokalbių daug? Nebuvo daug, bet buvo pokalbių. Jo, ilgų, trumpesnių. Nes jo, Rūta labai sunku pagal. Jinai labai daug keliaujantis žmogus, tai... Šiaip gal... Čia užimtumą prasme. Jo. Jo, tas toks gal ir iš filmo challenge'ų. Iššūkiu buvo tai, kad Rūta dažnai yra užsienį tam tikrose stovyklose plaukimo. Ir mums kažkaip, nu, labai buvo ir gana ribotas laikas tarpais, kiek mes galėjom su ją praleisti. Tai ir kai sustikdom, tai stengdomės jau išnaudoti kiek įmanoma.
Kaip vyko pats filmavimas, kadangi visi dar iki filmo kūrimo pradžios buvo bičiuliai, tai kaip pasikeitė... Vis dar esam, mane. Vis dar esat, iš tikrųjų, tai nepakeitė kažkaip santykio. Bet klausimą dar čia, na, gerai, ar nepakeitė santykio iš tikrųjų filmas? Ne, manau, dar labiau sartino, nes dar daugiau. Dar norėjot vienas kitą matyti po tų ilgų darbo valandų? Na, jo, aš tai manau, kad nesustiprina mūsų ryšį. Tikrai. Tai labai smagu dėl to. O pats filmavimas, kadangi, na, kaip minėjau, buvot jau prieš tai, ta prasme, jau anksčiau buvot pažįstami ir draugai, tai kai atsirado kamera tiesiog bendrai toj filmavimo aikšteliai, neatsirado kažkokio tokio, nežinau, susikaustimo, gal kažkurių dalykų iš viso rodo nebesinorėjo sakyti, kaip truputėlį apie tą filmavimo procesą patį papasakokit ir kokia ta buvo pradžia visų filmavimų. Tai pati pradžia ir buvo, kai Rokas Ronaldo atvyko į Plimutą ir tiesiog jie, nežinau, netrukdydami įstraukė mano rutiną, aš tiesiog dariau tai, ką darau kiekvieną dieną ir jie mane sekė ir iš tikrųjų viskas vyko gana organiškai ir natūraliai. Aišku, pirmas kelias dienas ar, nežinau, valandas man reikėjo šiek tiek priprasti prie kameros ir tiesiog... Nes jau tai kaip realybės šou. Nežinau, ne gal. Tikrai viskas gerai buvo ir netrukdė man tai visai. Ir labai greitai įsivažiavom ir viskas tikrai vyko gana sklandžiai. Ir, jo, tik tai reikėjo jiems anksti keltis labai ryte. Nežinau, pusė penkių, ar ne? Jo, jo. Kaip patys susitaikėt, prisitaikėt tiksliau prie tokių sąlygų darbo. Mes stengdomės dar atsikelt vos prieš rūtą, kad dar įjungt kamerą pasiruošt, kad šiek tiek tą rutiną rytą pafilmuot. Tai, jo, po kokių kelių dienų jau nuvargom. Nes, jo, aš tikrųjų režimas intensyvus, taip anksti keltis, tiesiog vykti baseiną. Ar tai plaukti mum filmuoti, aišku, sunku. Baseine super karšta yra, šiaip nesu mūdymu. Jo, drėgina ir tai karšta, ir tas vargina ganėtinai. O kokiais dar sunkumais, iššūkiais teko filmavimo metu susidurti? Nes turbūt tų dalykų už kadro tikrai lieka daug ir įdomių, kurių gal žiūrovai nepamatys ekrane, bet tikrai įdomu sužinoti. Tai kas buvo sunkiausia, kas buvo didžiausi iššūkiai filmuojant, su kuo teko susidurti patiems? Filmuojant per kažko labai sudėtingo. Jo, pats filmavimas šiaip lūždavo mašinas. Pakankamai. Kas nutikdavo? Lūždavo mašinas. Ten jo nepataikydavom datom atskristi, tai reikiam vietą. Tokie menki trukdžiai. Ja, šiandien labai iš mano pusės buvo ilgas komunikacijos. Šiek tiek buvau gal nelabai atsakydavau laiku. Ir jo, buvo toks įvykis, kad vienu metu mes buvom sutarę filmuotis ir Turkijoje. Ir Rokas Ronaldo man prašo, o tai mes jau laukiam, kada čia susitikam ir aš buvau neturkė, aš buvau Farerų salose iš viso. Tai jiems skrido manęs filmuoti į Turkiją, nesusikalbėjom ir jo, tai toks buvo vienas susitikimas. Jo, mes buvom suplanavę vykti filmuoti rūtos stovyklos treniruočių į Beleko miestą ir aš skridau iš Londono, Ronaldas skrido iš Lietuvos, aš kaip pirmą kartą gyvenime pasą palikau namie, atvykau oro uostą, neturėjau pasą, pirkau naują skrydį, lėkiau į kitą oro uostą, atskridom naktį, susitikom, pagaliau rašom rūtą mes čia, ir tas sako, palauk, o tai šį mėnesį? Ir buvo kitai pasaulio pusėj grinai. A, Tai kiek tų skrydžių iš vis buvo? Bandėt skaičiuoti, kiek skirtingų pasaulio vietų aplankė šito filmavimo metu? Ne super daug šiaip. Bet, o kur buvo filmuojama? Gal dar irgi žiūrovams truputėlį plačiau apie tai atskleiskite? Tai be Lietuvos, ten be abejo Vilniuje, Kaune, Nidoj. Buvom Tenerife stovykloj prieš pat jo. Buvom Danijos čempionate.
Buvom Turkijoje, bet be rūtą. Teko patostogauti ir... jo, trumpa. Ir kur dar buvom? Plimutė. Plimutė. Plimutė Lietuvoje, Kopenhagoje, Tenerifei. Viskas, manas. Mhm. O šiaip kaip dar jau truputėlį prieš tai sakėt, bet kaip teko prie to grafiko iš tiesų rūtos prisitaikyti? Nuolatiniai skrydžiai, treniruotės, ankstyvas kelimasis, kiekviena diena tokia pilna į ir įtampos ir dar reikia, žodžiu, filmavimo aikštelį dirbti. Kaip patys turėt kažkokius, nežinau, metodus ir kaip prisitaikėt, kiek reikėjo laiko, kol įsivažiavot apskritai į tą tokį ritmą? Gan greit, manau. Na, buvo iš techninės pusės sprendimas, kad susimažint visą tą techninę dalį, kiek įmanoma, kad būt gan lankstiem ir greit reaguot, galėt ir susirinkti. Perots buvom į Kauną, ar kur mes čia važiavom, ten gal pusvalandį prieš sugalvoja, kad iš vis važiuosim ir viską sistemą susikraut greit ir važiuot. Taip pat ir su tais skrydžiais. Jo, mums padėjo tai, kad mes labai, gal kiek neįprastai, kaip kitos komandos dirbo, nes mes turėjom labai mažą komandą. Iš esmės, mes dviese visą laiką būdom. Tai visi interviu, kur matot filme, tai yra mūsų dviejų filmuoti. Tai Ronaldas būdavo prie kameros, aš kalbindavau žmogų. Turėjau klausiu, aš esu, kaip dalindavo tas darbus, nes dviese sukurti filmą tikrai didelis iššūkis. Nesinorėjo įtraukti kažkokių papildomų pagalbininkų, papildomų narių. Kas a, vėliau be abejo įtraukėm į ten postprodukcijos darbus, bet čia tai, manau, buvo pliusas, kad mes rūtos nu, neblaškėm su daugiau žmonių arba, sakykim, svetimų žmonių. Tai, manau, tikrai atsispindė. Čia buvo vienas iš argumentų, ar jo, ne? Jo, kad mes galime arčiau prieiti. Jo, stengdomės, kad tiesiog kuo mažiau gal pastebime, būtume keitik įmanoma. Ir, taip, o tas naudą, turiu minį, patys dabar galvojat, kad tai buvo pliusas, ar vis dėl to galbūt reikėjo didesnės komandos? Gal mums būtų buvo gal kiek lengviau, bet manau turinio prasme, tai tikrai padėjo. Nes man pačiai išnekėt... ir dalintis tiesiog, sakys, savo istorijom ir visais dalykais buvo daug lengviau, kai šalia sėdė pažįstami žmonės ir nežinau, tiesiog viskas gana atviriau gal net gavos ir natūraliau ir lengviau, manau, visiems buvo. Čia apskritai turbūt jūsų pavyzdys kaip įrodymas, kad galima su dviem žmonėm iš principo sukurti filmą. Tai turbūt ne tiek daug tokių ir atvejų yra ambicingas, žodžiu, iššūkis. Tai, o iš tiesų, Ronaldo Rokai, nežinau, kiek jums patiems yra aktualus, įdomus tas plaukimo sportas. Ar čia buvo sritis, kurioje visą laiką domėjotės, ar čia tiesiog na, šokot patys į baseiną, taip sakant, plačiąją prasme ir tiesiog na, į tą sritį, kitaip tariant, kurio gal nebuvo visiškai artima ir labai apie ją daug nežinojot, bet tiesiog na, laikui bėgant teko susipažinti. Kiek, žodžiu, artimas tas plaukimas patiems? Na, mes lankė plaukimą, Rokas daugiau, aš mažiau, bet... Bet jo, bet tapom tokiais mini ekspertais plaukimo srity, nes kur tiek treniruočių matėm visokias technikas, kurių net gyvenime negalvom, kad tokios egzistuoja. Tai kartais per daug pradėjom žinoti apie plaukimą. Ja, aš šiaip sportavau vaikystėj, gal 5 metus plaukimą, tai čia buvo mano pirmasis sportas ir aš toks fanas plaukimo visada ir būsiu turbūt. Tai buvo šiaip įdomu, manau, plaukimas, bet ir nebuvo gal, visame, rūtas asmenybė vis tiek dominavo labiau negu sportas. Jo, čia gal verta irgi paminėti, kad grinai filmas nėra nu, kaip sporto filmas, kur tik tai būtų. Čia, manau, ir pavadinime atsispindi, kad būtent apie vieną konkretų asmenį, o sportas kaip po aplinką. O kalbant dar apie plaukimą, ar buvo taip tokių gal atvejų, kai išjungė kameras, nežinau, šokdavot, kada kartu su Rūta į baseiną ir pabandydavot pasivaržyti tarpusavį? Kaip sekėsi? Kaip galvojat? Aš turėjau tokią teoriją, kad aš turėčiau Rūtą aplenkti Peteliškį. Man atrodė, nes Rūtas vis tiek krūtinė pagrindinė šaka, o aš
irgi plaukiau prieš 15 metų, biškį, tai galvoju, kad... Raumenis turi atminti. Taip, maniau, kad turiu šansą, bet jo, iššokom, turbūt ne pirmą buvo, nei pusę metrų. Čia kokį kartą ar čia kelis kartus vyko? Vieną kartą supratau, kad... Wow. Jo, Rokas Snėlės dairas atsidėjau, bet... Kai jau kažkam teikiami medalį, ar ne? Jo, nežmoniškas skirtumas, tai be šansų. O šiaip, bandėt savo laiką skaičiuoti, kokio ilgio baseina, kokiu stilium, per kiek laiko galit nuplaukti iki finišo? Tai kam čia Jo. Ne, žodžiu, sunku su Rūta varžytis, ar ne? Taip. O kaip filmas apskritai pakeitė požiūrį į plaukimą? Sakot, kad domėjotės jau ir prieš tai plaukimų daugiau ar mažiau. Kartais po tokių filmų, aš ir pati kartais galvoju, atsiranda tokia tarsi, nežinau, didesnė pagarba tam tikros sporto šakos atstovams. Kaip jums patiems, nežinau, kokių minčių, nuotaikų davė Na, po to jau, kai sukūrėt filmą, tiesiog kokių pamąstymų pat plaukimo sporto? Buvo gal prieš tai netaip akivaizdu, kad labai jis toks vienišas sportas. Kad tu dažnai būni taip, nu, individualiai leidi laiką, nes ir kad ir treneris, tai jisai, nu, ant kranto ir gal toli, o tu taip tarp tų vandens purslų vienas. Tai tas buvo gal, nu, Jo, ir tas gyvenimo būdas, kuris su plaukimu atkeliauja, jis irgi gana vienišas. Ja, tu keliauji po skirtingus miestus į tas varžybas, tu kaip ir vienas būni tam viešbučio. Sėbėdom rūtą, kaip jinai, nu, dažnai viena tiesiog laukia varžybų, laukia treniruotis ir nėra komandos kažkokios, kurie ten kartu važiuotų autobusu ir linksmintusi. Tai tas nustebino, bet buvo nauja ir šiaip, ant kiek tai yra daug kasdieninio darbo įdedama. Tai turbūt pasikeitė pats požiūris ir į Rūtą kaip sportininkė. Kokią ją pamatėt po filmo? Kokia Rūta jums, na, kaip pasikeitė tas požiūris į ją po filmą, ar gal atradot kažkokių tai savybių, kurių anksčiau nematėt dar prieš imdamėsi filmo Rūtą? Ne, vis tiek daug tų gilių atvirų pokalbių ir tas galų gale pamatymas pačios... Gal tiesiog iš arti pamatymą. Paties darbo iš arti savo akim, tai... Jo, gal šiaip patrodydavo, nežinau, kad taip paprastai Rūtai ateina tos pergalės, aš nežinau, nes nieks nematė to darbo viso. Tai kaip pamatai tą visą užsceninį darbą ir pasirašymą, tada tik gal gali įvertinti rezultatus visai kitaip. Ir šiaip, o Rūta... Na, ir asmeniškai visai pažinom labiau, manau. Okay, kartais ten žmonės sportuoja po valandą į dieną, kasdien, ir jau galvoja, kaip jie čia varo. Tai jo, šitą pasaulį pamačius, tai visai kitoks pasaulis. Tai kiek tų valandų to sporto yra? Kai mes priimutė... Per dieną. Septynios su pusę valandos. Šešias dienas per savaitę. Skamba įspūdingai, iš tikrųjų. O Rūta, kas pačiai buvo sunkiausia ir filmavimo procese? Ir jau po to, kai pamatėt pačią tą medžiagą, buvo tokių galbūt scenų ar tokių kadrų, kur sakėt, na jau ne, šito tikrai filmą nedėsit? Nežinau, ar buvo tokių, kad sakau, kad tikrai nedėkit. Šiaip, na, nelik ir... Aš galbūt savo visą laiką dar ypatingai kritiškai vertinu, nes tiesiog savo matau, balsas nepatinka, pastebiu visokius dalykus, gal kurių paprasti žmonės nepastebėtų, bet šiaip viskas tikrai patiko ir pažiūrėjus filmą, net nustabau, kad
kad tikrai nebuvo taip, kad, na, nežinau, tikrai labai patiko jis man. Ir netgi savo matant, beveik visą laiką buvo tikrai įdomu žiūrėti. Tai, nežinau, gal buvo kartu, gal, kad paprašiau Roko, kad pakartotume, tarkim, vieną ar kitą atsakymą arba, tarkim, klausimą kitai paklausti. Bet viskas vyko taip natūraliai paprastai ir nebuvo tikrai per daug kažkokių, nežinau, dalykų, kurie man nepatiktų. Tai. O kiek pati kišotės tą filmo montavimą, galbūt tą galutinį rezultatą, ar vis tik atidavėt viską Ronaldui Rokui, ar pati taip akies krašteliu vis tik norėjosi žinot kiekvieną tą minutę, kaip čia viskas padaryta? Na, kaip atrodys tikrai, galutinis rezultatas? Realiai visą montavimą, visą procesą, tai atliko Rokas ir Ronaldui ir jau pamačiau filmą daugiau, kai jau viskas buvo realiai sumontuota. Galbūt porą kartų mačiau ten. Nu, buvo dar tokia nebaigta versija. Jo. Bet, nežinau, kažkaip pasitikėjau ir viskas, jo, pamačiau, kai jau buvo pabaigta ir viskas gerai buvo. Neteko nieko keisti. Ne. Apie patį plaukimą, iš tikrųjų, žinau, kad į plaukimą pačią atvedė močiutę, ar ne, kai buvo 7, tai gal papasakyti truputėlį dar plačiau ir žiūrovams, nežinau, kad tada močiutė motivavo, norėdama, kad pati saugiai jaustumėtės vandenį, tai kokia buvo ta istorija, tos pačios pradžios, ir ką močiutė sakė, ar kažkokia buvo, nežinau, frazė jos gal pasakyta, ar kažkoks tai žingsnis, kuris įsiminė ilgam ir vat, iš tikrųjų pastumėjo į tą plaukimą? Iš tikrųjų, ne. Močiutė paprastai mane nuvedė į baseiną, kaip ir daugelį vaikų mano metų pirmoje klasėje pradėjau lankyti pamokas. Per daug rimtai nežiūrėjau nei vieno sporto. Tuo metu lankiau beveik visus įmanomus sporto būrelius. Taip pat žaidžiau krepšinį. Tai plaukimas buvo tokia viena iš, nežinau, daugelio būrelių, galbūt, kaip kurį daryčiau. Ir gal tik tai keliem metams praėjus pradėjau daug rimčiau tai žiūrėti ir treniruotis. O šiaip tai visada močiutė palaikė ir nuo pat pradžių jinai eidavo į treniruotis, į varžybas, sakės, palaikyti manęs. Vėliau, kada buvo toks kaip ir pasirinkimas tarp krepšinio ir plaukimo. Tėtis man labai iš tikrųjų norėjo, kad eičiau krepšinį. O vėliau tai čia kada? Kai buvo gal 11 metų. Ir man tiesiog reikėjo kažkaip išsiverkti, kad aš eičiau plaukimą, nes tėtis galvojo, kad aš užaugsiu su plačiais pečiais. Mano figūra atrodys vyriška ir taip toliau. Ir visai bandė mane atkalbinėti. Bet vis labai kažkaip aš buvau labai užsispyrus, man labai patiko tas plaukimas, labai mylėjau tą sportą ir pasilikau ir taip ir toliau, ir tęsis viskas. O yra kažkokie žodžiai, kuriuos galėtumėt atrasti, vat, na, kalbant apie plaukimą, kodėl jisai laimėjo prieš tą krepšinį, kuo pačią taip sužavėjo ir kuo tai patiko? Nežinau, sunku pasakyti, iš tikrųjų, krepšinį man trūko galbūt. Man labai patikdavo konkuruoti baseinę su visais, apskritai nesvarbu, berniukais, mergaitėms, vyresniais. Aš tiesiog labai rasdavau, kažkaip galėdavau išsikrauti pilnai plaukime, o krepšinėje aš tokia labai pasidarydavau kompetityvi. Čia lietuškai. Ir nežinau, man trukdavo galvot tokį išsikrovimą. Man patikdavo komandinis žaidimas ir pats sportas, bet kažkaip, na, tiesiog man prilipo tas plaukimas ir labai pamilau tą šaką ir pasirinkau tiesiog, nes patiko man.
O kokios buvo tos pačios pirmos treniruotės? Jolab, kad pradėjo treniruotis dar tada, kai ir ta situacija su Lietuvos baseinais iš tikrųjų turbūt nebuvo ta pati geriausia. Treniruotės Kaune Šilainių baseine, ar ne? Mhm. Tai koks buvo tas pirmas apskritai įspūdis, ne tik apie baseinus kalbant, bet apskritai kokios tos buvo treniruotės? Kaip jos įsiminė ir nežinau, kas iš jų labiausiai įsiminė? Man tai Šilainių baseino tai patys geriausi prisiminimai, tik tai iš tikrųjų nebuvo svarbu ten tas plytelės sudrukinėja ar ten dušai visokie baisokiai gana, bet labai mylėjau tą baseiną treniruotės pačioj pradžioj, tai pamenu pati pirmą treniruotę mano prasidėjo nuo mano šuolio į pačią giliausią vietą baseine. Tiesiog slėpė vaikams sulipti į baseiną, aš kažkaip galvoju, aš tikrai moku plaukti, ir ten iššokau, ir pradėjau kapanoti su safe, ir visą laiką mesti vandenį, kad treneriai, aš moktu. Treneriai vos nereikėjo šokti vandenį, manęs gali, bet pats ten lasdą ištiesi, ir aš ten užsikabinau, ir mane iškėlė iš to vandens, ir tada kažkaip iškart supratau, kad čia ne žaidimas, ir jo, ir iš pradžių vaikščiom palai senelę, ten tiesiog pirmyn atgal ir po truputį kažkaip turėjom tokią komandą mažą, nežinau, tos treniruotės kiekvieną dieną iš mokyklos grįžti, iš tiesiai iš mokyklos į treniruotę, prieš mokyklą į treniruotę. Ir taip ir tokia rutina būna. Bet močiutė atvedė jau tada dėl to, kad pačiai norėjosi, ar tiesiog tuo metu tai buvo visiškai netrasta sritis ir net nežinojot, ko tikėtis ir tiesiog tai laikui man, bėgant atsirado tą meilę. Tai man 7 metai buvo, ten man tikrai, net nežinau, net iš tikrųjų nepamenu, kaip jinai atvedė mane į baseiną. Bet, na, nežinau, tiesiog buvo įdomu ir tikrai niekad negalvojau, kad aš būsiu kad nors plaukikė arba nežinau, dalyvausiu olimpiadai. Paskui tik tai galbūt, kai buvo 12 metų, sulaužiau pirmą, pagerinau, atsiprašau, pirmą Lietuvos rekordą. Tada taip pajaučiu, kad eina savo, kaip smagu, čia aš galiu vis dėlto greitai plaukti. Tada pradėjau dar labiau savo stumti į priekį, treniruotis dar sunkiau. Ir kažkokius savo tikslus kelti ir svajoti ir tiesiog labai nuo pat mažins jau tada norėjau atstovauti Lietuvą. Olimpiadai buvo didžiausia svajonė ir to ir siekiau nuo kokių 12 metų. Tai. Mhm. Tai, žodžiu, 3 metus. 3 metus. Jo. Tai ta tokia supratimas, kad tai nėra tik tais malonus laiko praleidimo būdas, bet profesionalus sportas 12 metų tik atsirado. Ne, tai nežiūrėjau tai kaip profesionalų, tiesiog šiek ar darbą, bet na, tiesiog supratau, kad na, aš galiu, jeigu stengsiuosi, kad galiu pasiekti daugiau negu. Nežinau, vis tiek pradėjau viską nuo mažų žingsnių ir iš pradžių tapau Šilainių baseino čempionė, paskui Kauno miestą ir taip tai laiptukai slipau patrupyti. Dar nežinau, ką reiškia tas profesionalų sportininko gyvenimas. Galbūt, kai tik tai tapau pilną metą, aš supratau, nes iš to realiai gyvenu ir tai yra mano kaip ir darbas, bet to pačiu ir mylimas. Užsiėmimas, tai tik daug vėliau supratau. Tai. Teko suskaičiuoti, kiek apskritai medalių teko per šitus keletą metų uždirbti, užtarnauti, nes tiesiog aš prisiminiau, kadangi filmo dar niekas nematėme, bet matėme anonsą, kuriame tikrai turbūt šypsena sukelia sena, kur Rūta kuisėsi kažkur dėžėje ir sako, čia kažkur turi būti medalis. Tai tie medaliai, kiek jų yra ir iš tikrųjų, ar galima tarp jų ir pasiklysti, pamiršti, kur ten koks medalis yra? Na, kuo toliau, tu medalių mažiau yra ir tie medaliai daug sunkiau iškovojami yra, negu kad, nežinau, palyginus ten, kai buvo 12, tai būdavo tam iš važybų prasivežiu 10 medalių, ten 11 ten būna ir ten krauni tos medalius, aš tam būdavo ant ragų tokių, mes turėdavom namie, ten kabindavau tos medalius, tai dabar nežinau, kažkur dėžėse yra, bet buvau skaičiavus gal prieš kelius metus, kad pat 200 buvo
ar jo, 200-300 gal. Bet dabar gal šiek tiek daugiau, nežinau. Nelabai skaičiuoju. Mhm. Nu, nemažėjo. O rastam visus? Aš jo, rašiu. Močiate visus kaupė tam kažkur. Saugo. Vadybininkė. Visą laiką, kaip grįžtu, tai pirmas dalykas. Medalis. Kaip atrodo šiandien tas treniruočių grafikas? Čia jau irgi šiek tiek kalbėjom, kad 7 valandos, tai čia pilna tokia darbo diena, ar ne? Turbūt daug kas galvoja, kad, kaip čia sakėm, kad gal valanda per dieną ir to užtenka. O kaip realiai atrodo ta sportinė diena? Žinau, kad 2 plaukimo treniruotės, ar ne, ir dar papildomai kita fizinė veikla. Tai truputėlį papasakau, kaip čia. Tai dažniausiai būna 2 plaukimo treniruotės. Arba būna plaukimo treniruoti ir dar fizinio pasiruošimo treniruoti salėje. Tai realiai jo, visa diena yra kaip pasakai, užimta, nes pati, kaip pasakai, treniruočių procesas nesibaigia vien tik tai pabaigus treniruoti, tai visa likusi dienos dalis yra atsistatymas, masažas galbūt, pasiruošimas kitai treniruotei, po kitos treniruotės vėl tu bandai tiesiog dirbi tam, kad atsistatytum ir galėtum kitą dieną vėl taip pat dirbti. Tai toksai diena iš dienos darbas ir realiai 24 valandas ir tas toks laisvas laikas ir yra kaip ir polisis, kuris labai svarbus tęsti toliau darbą. Tai jo, tai tokia rutina, jinai intensyvi tikrai, nes plaukimas tokia sporto šaka, kad vieną dieną praleidus, grįžti į baseiną ir toks visas, kad praleidi 3 kokias, tas jausmas vandenyje visai kitoks būna, tai stengiasi palaikyti tą pastovumą ir nepraleisti nei vienos dienos. Nebuvo minčių, kada viską mesti ir galbūt apskritai pasukti kokią kitą sritį? Be abejo, buvo daug minčių, ypač po olimpiados turėjau nemažai minčių, kad galbūt reiktų arba palisėti gerai nuo sportą, arba net ir mesti, bet nežinau, manau, visiems pasitaiko tokių dienų, kad atsikeli ir galvoji, nu, tikrai ne šiandien, arba nežinau, kažką norėčiau daug kitą daryti, bet tas dienas praeina ir iš tikrųjų, nežinau, mano dar ta meilė sportui ir plaukimui visą laimi ir džiaugiuosi, kad vis dėlto nepasidau ir likau tame sportui ir nežinau, dabar labai esu laiminga ir džiaugiuosi treniruodamas vėl. O teko pagalvoti, jeigu ne plaukimas, tai apskritai kas tada? Kokia veikla dar taip pat žavi ir galbūt kur dar pačiai būtų norėjęs pasukti kuriuo keliu? Neįsivaizduoju, tikrai sunku pasakyti būtų. Kas šiam plaukime pačiai iš tiesų labiausiai motyvuoja? Dabar nepasiduoti, eiti į priekį, siekti naujų pergalių? Gal pačios pergalės? Pergalės be abejo, labai svarbios ir tikrai noriu ir treniruojas tam, kad būčiau pati geriausia ir geriausia, kokia galiu būti aš būtent. Ir apskritai, nežinau, dabar labai motyvuoja mane tokio olimpiada, be abejo, didžiausias tikslas ir link to ir dirbu. Ir tiesiog noriu atrasti tą kažkokį balansą ir gyvenime, ir plaukime, ir tai mane motyvuoja tas ieškojimas galbūt, nežinau, kažkokios ramybės ir noriu tiesiog visiškai atsiduoti plaukimui ir... O kai nepasiseka, kaip save reabilituojat, nežinau, į kokią bokso treniruotę ar gal kokius 3 gabalus kokio skanaus torto norisi sušveisti ir tiesiog, na, kaip pavyksta atsigauti ir emociškai nuo to, kad kažkur nepasiseka, nes turbūt kiekvienas turim kažkokių būdų, kurie padeda vienaip ar kitaip tą kažkokį stresą įtampą malšinti. Nežinau, niekad nebūna, neturi kažkokio būdo stebulingo, kad ten per vieną dieną stigavot. Atsikėliau ir jau viskas gerai. Kažkaip mažai žingsniai stengiasi kelies ir toliau eini, kabinėsi į tą gyvenimą, bandai rasti tą motivaciją tiesiog mažais ženkleliais. Ir be abejo, ir tais visai sunkiais
periodais labiausiai esu dėkinga artimiem žmonėm, kurie man labai padėjo, draugam ir be jų tikriausiai būtų viskas daug, daug sunkiau ir visiem treneriam ir visai komandai, kuri supa mane, tai jiems esu visiems buvo gal dėkinga, kad tai sunkiais laikais, nu, visada iš tikrųjų turiu tą paramą ir turiu žmonės, kurie mane verčia, motyvuoja, įkvepia ir jo. Tai. Filmą pristatot kaip, na, tai yra tuo pačiu ir Rūtos kažkokia nematoma ar nematyta žiūrovams pusė. Tai kokia yra ta Rūta išlipus iš baseino? Čia gal klausimas visiems, kaip pati Rūta jaučiasi? Kai tiesiog, na, ir kuriems, tiesiog, na, iš tiesų, ko mes nematom, ko žiūrovai nemato, ko gerbėjai nemato ir kokia ta žmogiškoji pusė? Vienas iš aspektų, tai galbūt ko nemato, tai to dėmesio kaina, kur žmogus, nu, sportas, sakykim, ir tarkim, kažkoks žymus muzikantas yra labai skirtingi žmonės. Ir vienas jo darbas kaip ir siekti dėmesio, o kito kaip ir pasiekmė dėmesys. Tai, manau, filme šita tema stipriai išnagrinėta ir buvo toks jo neplanuotas posakis. Mhm. Jo, daug kas nemato visumos, nes gal prieina, labai daug kas nori prieiti prie Rūtos gatvį, ką mes pastebėjom, nes mes dažnai būdom kartu ir ten stovėdom. Kaip apsauginiai du. kamera atrodo už pusės metro, bet niekas nepastebė apskritai. Visi mato tik Rūtą ir eina ir nori fotografuoti, skalbint. Ir turbūt jie prieina, nusifotografuoja, nueina, bet norėjom parodyti tą tokį labiau testinumą, kaip koks jausmas, kai taip dažnai būna. Tai jo, ir mums buvo tai irgi ganėtinai nauja pamatyti. Kitas dalykas, tai ko gal daug kas nemato, tai šiaip, nežinau, humoro jausmas ar tas. Ai. Čia labai įdomu, tai truputėlį gal galim ir praplėsti šitą minį. Nėra čia ką plėsti. Rūta didelė mimsų fanė yra. Kaip mėmė? Mėmė. Mimsas? Mėm. Nu, žodžiu, aš daug laiko praleidžiu internetu. O ko iš tiesų, vat, na, užsiemant be... po treniruočių, tarp treniruočių, nes turbūt tikrai, sakau, matom mes visi tą tokią sportinę gyvenimo pusę, bet nematom tos tokios žmogiškosios. Tai ką, pavyzdžiui, Rūta veikia vat, po treniruočių? Kaip atsipalaiduoja ir kuo mėgsta užsimti? Šiaip įvairiai. Kada dar lankiau koledžą, tai mano didžią dienos dalį užimdavo mokslai. O šiaip, nežinau, skaitau knygas. Ne. Mėgau dažniausiai dieną. Nežinau, skiriu kažkiek laiko draugams, kiek galiu. Klausau muzikas, žiūriu filmus. Šiaip ta kasdienybė tokia gana paprasta. O su draugais tais pačiais, ar norisi kažkaip, nežinau, kokią aktyvę veiklą vis tik įsitraukti ar priešingai? Gal yra toks, kad kadangi gyvenimas apskritai ta tokia veikla intensyvi, tai norisi tiesiog ramiai medituoti kažkur, ar kaip tik įsitraukti kažkokią aktyvę veiklą? Aš stengiuos palaikyti balansą tarp tų dalykų ir kai matau, kad reikia ramiai pabūnu ramiai ir tiesiog žiūriu, kaip jaučiuosi, labai mėgstu ir aktyvę veiklą sportuoti, ne tik plaukime, bet tiesiog kopti kokį kalną, ar nežinau, aktyviai kažkaip leisti laiką su draugais. Tai tiesiog žiūriu, kaip jaučiuosi ir aišku, stengiuosi, kad kažkokia veikla galbūt nedarytų neigiamas įtakas treniruotėm, tai tas dar labai svarbu. Per atostogas kiek kitaip jau. Judesio netrūksta ir laisvalaikio. Jo, reikia kažką daryti, nes labai lengva iš tikrųjų tiesiog treniruotis, nieko neveikti ir
reikia savo versti, daryti kažką, nes tas nuovargis fizinis dažnai tiesiog grįžti iš treniruotės, lengviausias dalykas yra atsigulti lovą ir tiesiog nieko neveikti, bet kažkaip reikia, nežinau, stengiasi nedaryti to. Dar kalbant, šiek tiek praplečiant šitą mintį, tai filme iš tiesų, na, kadangi rodoma ne tik ta sportinė, bet ir asmeninė Rūtos gyvenimo pusė, kalba ir šeimos nariai, ar ne, kalbinot. Jie paprastai žino iš tikrųjų irgi tokių įvairių pikantiškų detalių, įdomių kažkokių tokių gyvenimo momentų. Filme bus tokių, truputį panonsuokit. Ką šeimos nariai tokio įdomesnio, pavyzdžiui, yra pasakę apie Rūtą, ar gal kažkokių istorijų įdomių papasakoja? Spoileriai. Šiaip, mačiute daug yra papasakos, bet nebus visų istorijų. Tai kokia viena įdomesnė, ką mačiute, kaip... Kokia įdomesnė, ką jau pasakos? Daug pasakos. Ne, nepamenu. Ne, apie vaikystę daug pasakos yra, kad buvo labai judrus vaikas. Ir kartais susižeisdavau stipriai. Ai, buvau jo, iš medžio. Iš medžio iškritai. Jo. Ne vieną kartą. Ir, o nebuvai rankos sulaužęs, iš medžio iškritai? Na, aš buvau... Koja. Ai, koja. Šulinio dangtį užsimetas. Jo, buvo daug, aš labai tokia aktyvi buvau. Ir visai drausminga, bet ir to pačiu saika. Išeidavau į kiemą, nes mes šilainio įsigyveno, tai nežinau, ten su vietinė savo grupelė draugų, mes veikdavom kažką ten laibėm po medžius ir vieną kartą bandžiau atkelti ten tokį kanalizacijos dangtį, tokį betoninį, ten galvojau, aš jį nuridensiu ir aš jį pakėliau ir nepakėliau aš jo, bet jis tiesiog nukrito man ant kojos ir susilaužiau ten pirštą. Ir jo, buvau išėjus už darželio ribų, nes ten buvo mano riba. Už darželio ribų. Ir gavau labai daug pilos. Jo, tai daug ten istorijų, sakiau. Pasitūtų šiek tiek ir tą rūtą, ar ne? Ne tik drausminga plaukimo tvarka. Buvau, jo. O filme galbūt, o kaip širdies reikalai? Filme gal kalba ir širdies draugas, nežinau, turit jį? Ne, nekalba, nes nebuvo... Tai ne, net ir nelabai ten liečiam tos temos kažkaip, nes nėra kaliest kol kas. O šiaip kartais sakoma, kad na, kuo garsesnis, kuo ryškesnis žmogus, kartais tuo sunkiau susirasti būna tą antrą pusę. Nežinau, teko susidurti su kokiu tokiu panašiu požiūriu, o gal apskritai pačiai netrūksta vaikinų dėmesio? Man asmeniškai trūkti, ne, nėra... Nėra tokio sureikiamybės kažkas. Nežinau, ar tas žinomumo statusas, ar tiesiog mano asmenybė yra tokia, kad, nežinau, aš atsirinkti žmonės stengiuosi labai atsargiai. Ir nesvarbu kokius ar širdies žmonės, ar draugus, tai nežinau. O koks vaikinas vat, galėtų atkreipti Rūtos dėmesį? Ar tai turėtų irgi būti sportininkas, ar galbūt visiškai tas rytis nesvarbi, kada pati pamatė? Ne, jis rytis tai visiškai nesvarbi, aš bendrauju su žmogum, pirmiausia, tai kaip ir su draugais, nelabai svarbu, ką jie veikia. Svarbiausia, gal koks žmogus yra, tai nežinau, neturiu kažkokių ten savybių, kad patinai atkreipčiau dėmesį tiesiog. Svarbu, kad nuo širdus geras žmogus būtų atrasta. Ronaldai, Rokai, kaip jūs apibūdintumėt Rūtą, taip jeigu kokiais trim žodžiais reikėtų pasakyti, kokie jie yra, tai kokie jie būtų? Čia po vieną žodį. Po vieną, tiesiog. Labai nuo širdį. Du žodžiai. Gana kuklė. Privati. Jo, kaip... Ten turint omenyje asmeninę kažkokią erdvę ar dėl ko? Jo. Jo, gal kaip Rūta ir sakė, mėgsta atsirinkti žmonės ir gal nelabai mėgsta
taip savęs visos atiduoti visiems. Tai ja, sakyčiau, privatus žmogus, bet kai ją pažįsti artimiau, tai labai šiaip labai atviras ir nuoširdus. Kiek čia žodžiu? Privatus nuoširdus. Kodėl filmą pristatot būtent dabar? Ar tai Rūtos gimtadienis? Ar kovo 19? Ar iš tikrųjų čia susiję, ar ne? Tiesiog, na, kodėl būtent dabar? Kodėl šitas filmas kovo pradžioje? Turit kažkokį atsakymą, ar čia tiesiog taip išėjo, pribrendo viskas? Kodėl ne? jo, čia tiesiog... Kitaip tariant, ar yra kažkokia priežastis dar? Labai, kad dalyvautų pati Rūta, dar pagal jos užimtumus. Ne, jis kovo mėnesis toks man palankiausias, tikriausiai. Dabar lyg ir tarpas kažkoks tarp tų... ne sezonai, o kaip yra kažkokie periodai, kai daug čempionato vyksta ir panašiai, tai vat žiemą, gruodį, ten buvo daug įvairių tų čempionatų ir jo, stengiamės ištaikyti, kad Rūta galėtų atvykti. Kadangi užsiminiau apie gimtadienį, tai dabar Rūta negaliu nepaklausti, ar pati kažkaip planuojat švęsti, paminėti. Pats ir filmas čia turbūt kaip tam tikra dovana, ar ne? Be abejo, šiaip nežinau jau. Senai švenčiau savo gimtadienį, neįsivaizduoju. Jeigu bus Lietuvoje, tai... O kodėl seniai? Tiesiog, nes dažniausiai ar... treniruota. tiesiog nelabai, aš jau susireikšminu, bet ir... dažniausiai vidury savaitės būna, tai tiesiog paminiu kažkaip gal su artimais draugais. Jeigu jie yra šalia, dažniausiai būna kur nors treniruočių stovyklai arba ne Lietuvoje, tai nežinau, tikrai nesureikšmų to gimtadienį. Ir... O kas pačiai, kalbant apie dovanas, būtų gimtadienio proga didžiausia dovana? Tiek kaip sportininkiai ir tiek kaip paprastai jaunai merginai Rūtai. Pašto adresas. Tai iPhone. Visi turim tų žmogiškų kažkokių tai norų. Neįsivaizduoju dabar kažkokio daikto, kurio labai norėčiau. Gal tai nebūtinai daiktas, kažkoks, kažkur, nežinau, nukeliauti kažkokį savo asmeninį planą, galbūt ne sportinio, kažkokią kitą veiklą įprasminti kaip nors. Būtent gimtadienį, ne, gal kažkokius tokius, va, nežinau, ypatingesnius dalykus aš pasiliksiu gal po olimpiados ir dabar ramiai pabūsiu iki tokio, nežinau, manau kažkokios dovanos irgi nelabai tikiuosi, tiesiog svarbiausia gal tam kažkokio dėmesys gal iš artimų žmonių ir nežinau, meilė. O kuriam laiku dabar iš Lietuvoj? Tiksliai nežinau dabar, porą savaičių tikrai pabūsiu, o vėliau jau planuoju grįžti į treniruočių procesą visą. O kaip pasitinka močiutė grįžtant apie ją, čia iš tikrųjų nemažai šiandien kalbėjom, kaip jūs sutinka, kaip suprantu, vat, ir medalius surušiuoja ir visą laiką viena pirmųjų bent jau paklausė, kaip čia viskas sekasi, tai gal pasitinka Rūta su cepelinais, balandėliais ir... Dažniausiai, tai būna jau prikepus tam pragus, sakiau, labai laukia ir dažniausiai tenka atsisakyti, bet kas labai gaila. Bet, nežinau, jinai pasitinka. Močiutės cepelinų atsisakyti. Jinai cepelino gamina, jinai labai skanų kugelį gamina. Šiaip, bet, nežinau, pasitinka paprastai, tiesiog laukia. Dažniausiai grįžtu pavargus, jinai daug klausimų man užduoda. Atsakau po vieną žodį ir pasakau, kad rytoj papasakosi daugiau ir jį numegoti dažniausiai. Tai, nežinau, tiesiog laukia visada ir dažniausiai vat, paskambinu, kad jau grįžtų, nes kartais būna, kad net nežinau, tiksliai, kad kiekvieną dieną grįžti, tiesiog
Močiutė, atvyksi premjerą. Atvyksi. Šiandien kitą močiutę yra. Dar gal vienas mūsų laikas, kaip ir eina į pabaigą pokalbio, dar klausimas, iš tiesų, gal čia ir anksčiau šiek tiek reikėjo paklausti, bet filmą jūs kuriat savo lėšomis, ar ne? Tai bent jau pačioj pradžioj buvo tokios ambicijos. Nebuvo per sudėtinga, žinau, kad kažkuriame interviu esat sakę, kad negalvojot, kad visa tai galbūt taip brangiai atsieis ir kad tiek daug tų tokių papildomų visokiausių išlaidų bus. Jo, gal turbūt turim paminėti, kad pradėjom savom išlaidom, bet vėliau mums Lietuvos kino centras ir LRT padėjo su finansavimu. Bet jo, pradžiai galvojom, gal reiks tik porą čia skrydžių, savo įrangą turim ir baigsis to. Tada sužinojom, kaip veikia archyvinė medžiaga olimpinė. Kurią sunku gauti. Jo, tas didžiausias kaštas turbūt ir yra ta tarptautinė archyvinė visa medžiaga. Tai, jo. O kalbant apie leidimus, aš dar klausiau prieš prasidedant mūsų susitikimui, bet tiesiog gal dar visiems žiūrovam, ar reikėjo gauti tuos leidimus, ar buvo sunku iš tikrųjų ypač olimpiadoj filmuoti, nes turbūt ne kiekvienas ir taip lengvai patektų ir į tuos užkulisius, galų gale kažkokius persirengimo kambarius prie baseino, tai kaip pavyko visą tai suderinti? Tai mes olimpiadoj nefilmavom dėl šitų priežasčių. Tik tais medžiaga archyvinė. Jo, taip. Ta plaukimo lenktynėse, ne? Jo. Filmavome Danijos čempionate Europos, tai tenais gavome tokį artimestį prieimą. Bet taip su varžybom, tom didesnėm beveik visur nelabai įsileidžia nieko filmuoti. Yra organizatorius, jis turi savo tą kaip filmavimo komandą. Jie viską filmuoja ir jie parduoda medžiagą ir iš tikrųjų eiti filmuoti ten persirengimo kambarius ar prie atletų nėra leidžiama. Tai labai gana ribotas prieimas yra netgi žurnalistam ir visiems. Kas labai nustebino. Jo, nesitikėjom iš tikrųjų, kad net į plaukimo salę apskritai negalima neštis kameros, o net užkulisiuose, kur atrodo reklaminės senelis. Ir jau tam skirta vieta irgi labai, labai ribojama yra. Tai jo, kas susijęs su varžybom, beveik didžiąją dalį reikia naudoti jau tą organizatorių parduodamą medžiagą. Ar po šito filmo kilo kokių minčių kurti kokį naują filmą? Turbūt klausimas daugeliui kyla dabar, kas toliau? Ar kokį kitą sportininką planuojat, galbūt vėl kokį dokumentinį filmą, ar apskritai galbūt sakot, kad užtenka, pabandėm, patirties gavom, bet nebenorim. Koks vat požiūris ir galbūt, nežinau, turit kokių naujų planų susijusi su naujais filmais? Šią minutę tai tikslas polisis greitas. Tai konkrečiau neturim filmų planų. Manau, kaip ir daugeliui, daug kas turi nemažą pertrauką tarp tokio dydžio jiems projektų. Tai bet noro nenumušė kurti kokį naują projektą. Nu, rokai. Nu, kol kas negalvojam. Tai, iš tikrųjų, toks projektas filmą ypač sukurt taip išsekina, kad jau galą tu nori jį pabaigti, išleisti ir nebegalvot. Tai šiuo momentu labai sunku man bent jau planuoti kitą tokį projektą. Bet pas procesas buvo įdomus. Aišku, daug labai išmokom ir labai daug ką kitaip darytumėm. Tai noro, kur tikrai nepanaikino, bet pakol kas ilsėsimės tikrai kurį laiką. Dar gal patys truputėlį dabar iš naujo, dar pasakyt, kokią mes vis tik rūtą pamatysim šitam filme. Tai bus rūta iš sportinės pusės, iš asmeninės, iš šeimos, tiesiog gal patys, na, kokias tas skirtingas pusės galės išvysti žiūrovai? Tai sakom, visas pusės. Kiek yra? Jo, tikrai, manau, pamatysti ir sportinės pusės, ir rūtos asmenybės pusės. Tai... Ar galbūt jo dalykus, kurių niekad nėra niekam pasakojus, tai tas, manau, bus naujausia.
Tai ką, tai laukiam su nekantrumu iš tikrųjų filmo, kuris ekranus pasieks jau kovo 2-ąją, penktadienį. Šiandieną yra didžioji VIP premjera, tačiau visus kviečiam dar kartą primenu, čia buvo 15 min studija filmo Rūta kūrėjai, Ronaldas, Rokas ir pagrindinė heroja Rūta. Tai kviečiam visus į filmą, gal dar ir jūs norit pakviesti kokius žodžius? Aišku, ateik. Kokį žodį tarkit tada žiūrintiems transliaciją? Kodėl reikia pamatyti šitą filmą? Reikia. Ne. Nes, nežinau, aš tik kviečiu visus. Manau patiks ir tikrai jūs galima gal pasisamti kažkas net motivacijos iš jo. Ja, labai kviečiam, nes labai mes vat, norim pasidalinti Rūtos istoriją su visais. Mhm. Aš sakiau. Tai ačiū labai, ačiū mūsų svečiams ir susitiksime filme. Dėkui. Kine. Kino teatre. Ačiū.